Beveik 5 ryto. Mane prikėlė kateris, valtis plaukinti, žvejoti. Ir man atrodo, kad mes turim kliovą. Pažiūrėkit, kokiai pozai meškerė. O buvo tai taip. Bandom traukti. Ne, nieko, nieko. Kurusas net nepaliestas, visiškai. Įdomu, kodėl taip čia meškerė persikreipė, ar bangos užnešė, kažkas taip stipriai timtelėjo. Sunku pasakyti. Einu dar pamėgoti. Labas rytas. Geras oras. Oi, nustebino. Meškerė įsitempus. Aš manau, jinai buvo išmušta meškerė dėl to, kad gal plaukė kokia barža, gal dar kas. Ir tiesiog susirovė ėjo. Švienas jisai iki 100 gramų, toksai nėra per sunkiausias, kad liktų stabiliai savo vietoje. Ir jį irgi gal užnešė taip gerai stipriai. Pum. Ir užtraukė tą meškerę. Manau, čia būtų logiškiausias paaiškinimas. Išsitraukim, pažiūrėsim, kas čia gero, kas čia blogo. Nuo vieno visiškai nuvalgytas kukurūzas. Tai vadinasi buvo kliovas. Bet aš durnius, kai užmetinėjau naktį meškerę, mečiau su skambalu. Ir skambras į kitą pusę, švinas į kitą pusę, žodžiu, praradau skambalą. Tai pasižiūrėjau, už 5 kilometrų yra miestelis didesnis. Ir turėčiau kaip ir ten rasti 2 žvejų parduotuvės. Tai nueisiu apsipirkti, bus proga vėl patirinėti miestelį. Arba gal čia šito laivo savininkas, jeigu jis kartais užklys dar, paklausiu, gal jisai turi skambalo. Bet čia būtų gerai nusipirkti dzikų. Aišku, jie ilgai negyvens, bet keliom naktim, manau, išlaikyčiau juos baidarės dugne. O dzikas daugiau duotų pranašumo kažką pagauti. Nu, ką, paliekau aš čia dabar taip. Varau, susimontuosiu vlogą. Bet saulė tokia nelabai gera. Ir viskas. Jau viskas nebebus man pavėsio. Bus sudėtinga montuoti. Excuse me. Excuse me. It's okay if I leave for 1 hour. 1 hour. No problem. Okay. No problem? Okay. Yeah. Thanks. No. Manau, čia saugiausia vieta. Šiaip buvau nusimatęs uostelį, gal pusę kilometrų atgal, bet dariau per Instagramo laivą ir prasižiopsojo. Bet čia irgi labai gerai. Dabar lėkime į žvejų parduotuvę. Čia maždaug apie pusvalandukas pėstute. Į vieną pusę.
Nu, visai įdomu. Semenderovo miestelį. Semenderovo. Tokių yra ir lūšnelių, bet tokių yra visai įdomių pastatėlių. Gerai, kad iš dalies tuo metu, kai su vokiečiais siemėm taksą, atsiskaitėm eurais, tai gražino, tuo metu ne, bet kai grįžinėjau jau namo, gražino 5 eurais viską vietinę valiutą. Pala, dinarai, ne dinarai, jau maišau čia, kiekviena šalis jau skirtinga valiuta, tai turiu 5 eurus jų valiutą, tai čia bus, va, sočiai užteks ir manau ir sveikam, ir zikam, ir skambaliukui. Gal pasimsiu kelis. O, klasika. Ne, čia ne jugo, bet žodžiu. Linkėjimai Signedai. Wow, o čia tai linkėjimai Signedai. Eina savo. Geras. Na štai, radau. Einam, apsipirksim. Nu va, pašnekėjom. Dar neblogai šnekėjau angliškai. Žodžiu, pasiėmiau 3 skambučius. Pasiėmiau dzikų. Ir pasiėmiau tokių pavadėlių. Karplių, karpiams. Ir sakau, sliekų turit, o čia pasirodo dzikai, jiems yra regular worms, so, tipo standartiniai sliekai, o jie normalių sliekų, tų lietuviškų, paprastų, jie čia nais neturi. Sako, per kaštą ir mes jų nepardavinėjom. Sako, tu gali rasti nedidelių kažkokių prie upės, bet šiaip tais nelabai. O sako, šamams, tai mes pardavinėjom kažkokius didelius žalius liekus. Taip supratau. Nu, žali, tipo. Nežinau, kokia ten gal lerva didžiulė. Ir naktį. O sakau, ką dar parekomenduotumėt, kad nu, naktį ant šamo. Nu, tai taip pat galvoju Instagram'e šitų tų pačių žinučių, kad pabandyt pasieškoti kokių geldelių, išlukštenti. Ir tą jų mėsą užkabinti ant kablio. Varlės nerekomendavo maut ant kablio. Nu ir viskas. O sakė, karpį irgi eina naktį. Gali pagauti ant kukurūzo su medum. Nu sakau, aš turiu kukurūzų, bet jie be medaus. Bet dabar dar turėsiu dzikų. Nu, bandysim. O čia tilada. Nu, kiek mačiau, tai čia neegzistuoja ištisinės juostos automobiliam. Aišku, nėra taip kaip kokiam Bali, bet tikrai vairavimo kultūros nėra daug. Ir karšta, tikrai mieste žymi karščiau negu kad aš ant upės. Nors ir ant upės esu visiškai be pavėsio, bet yra žymiai daugiau gaivos negu mieste. Čia tai viskas dar nuo betono ir asfalto kaitinasi. Vandenyje geriau visakame. O kiek baržų laukia savo eilės būt pakrautom arba iškrautom. Ką, grįžtam į kajaką. Sena gera. Nu va. Manas laukia. Lietuva. Nu ir visai čia šalia pat Smederovo tvirtovė yra. Neplogai išsilaikius. Čia kai visokie aučių turkai puolė, tai buvo gynyba. Na štai, apsisuko baržą 180 laipsnių. Įdomu, čia tą baržą atkabins ir kažkur paliks, ar tiesiog apsisuko ir kažkur grįš į uostą. Viskas, užinkaravo baržą.
Tai vadinasi, šitas laivelis atsijungs ir jau plauks savais keliais, o ta liks stovėti iki kažkurio laiko. Šitas mašinas tai tik esu matęs, kaip jos stovi, bet ne kaip jos veikia. Gilina Dunojų. Velniškai brangus dalykas tas gilinimas, todėl iš dalies ir Nemunas yra neeksploatuojamas, Nemune tos laivybos beveik nėra. Nu, ten minimali tas turizmas, ten kur raketa ar dar kažkas, bet va nėra nemuniniai baržų, nieko prekybos nevyksta, nes iš dalies reikėtų beveik visą Nemuną va tai va pragilinti, nes yra užsinešęs, plus stovi Kauno Hesas, kas irgi aplėtina labai srovę ir natūraliai užsineša tą upę. Nieks ją neplaukia, nieks negilina, neeksploatuojama taip. Tas truputį gaila, nes turime tikrai neblogas sąlygas, o ir pats tas vandens transportas yra žymiai kokybiškesnis, saugesnis, taupesnis, nu visą kame geriau. Ir didesnius žymiai kiekius galima eksploatuoti, tarkim ten Kaunas Klaipėda arba Klaipėda Druskininkai, bet kadangi ant Kauno Heso, Kauno hidroelektrinės nėra šliuzų, tai jau tenais laivyba stoja automatiškai. Tai vienintelį lieka atkarpa arba iki Kauno nuo Kauno Marių iki Druskininkų, bet ten iš viso akmenys ir ten viskas labai seklu, tai ten nežinau, kiek reikėtų milijardus investuoti, kad pragilinti Nemuną. Nuo Kauno link Klaipėdos biškį giliau, bet vis tiek irgi labai labai daug investicijų. Jo, tai tokia situacija Lietuvoje pas mūsų tą laivybą su tom upėm. Turėtume eksploatuojamą upę, tai visi miestai prie upę atsigautų. Tuo prasme, jau ten nekalbu ten apie Jurbarką ir tos mažesnius miestus, kai prasidėtų laivybą ir panašiai. Nu, suklestėtų šitas dalykas, bet prieš tai reikia tikrai ten ne vieną milijardą sugišt, kad tą upį išvalyti ir pragilinti. Aišku, ten jau žemupy yra tos dambos, kur dambos buvo darytos tam, kad pagerinti srovę ir kad pragilėtų tą upę. Ten vis tiek po rusų laikais, tai kiek žinau, buvo tos laivybos. Dabar jau viskas visiškai, viskas apaugė. Dambos tik beliko žvejam. Aišku, čia iš tų atvejų tas gilinimas čia gal ne tiek, kiek gilina, bet gal tiesiog išgauna tą žvyrą, smėlį ir kažkur naudoja. Gal jiems tai patogiau. Bet esmė, kad tas gilinimo procesas iš dalies toks pat ir yra labai labai brangus. Nu, karvutės, duosit pieno? Kažkuri. Nieko. Bliava, čia jums geras gyvenimas. Ant paplūdimio gyvenat, valgot, šikat, geriat. Niekur nereikia eiti. Viskas po ranka, po burna. Neblogai, neblogai. Nu, ko jūs čia atėjot? Dar myžai vandenį. Aš šiaip maudžiausi čia nais. O čia kapuoja vandenį. Eina sau! Čia jeigu jos pareis ant mano baidarės, ką aš jau turėjau per situaciją Nemune,
Tai bus ne piragai. Bus ne piragai. Aš dar nuogas. Na, aišku, karvėm neaktualu. Štiš! Štiš! Na, savo, užsiroviau. Nu, aš jums leisiu praeiti, jeigu nelysit į mano daiktus. Ten prašyčiau. Ten. O? Ten. Va, turit savo kiemą, tai ir būkit. Vanduo mano karalystė. Eik, nežiūrėk. Va. Būna ir taip. Nu, kas per dvejonės. Va, jim pavyzdį. Ar man irklus reikės pradėti mosikuoti? Gerai. Į dešinę. Pažiūrėt. Ir užtenka. Taip, ekskursija. 2 euriukai, bilietukas, pažiūrit ir dešinę. Išlaikom saugų atstumą. Korona, hebra. Gerai. Nu, atrodo, nelysės pas mane. Nes būtų klausimas, jeigu būčiau čianais netėjęs, aš ten sėdėjau, pietavau. Būčiau netėjęs, tai aš čia būtų galva ne vieną įkišus jaučiu mano baidarę. Tai čia tiek išpurvintų man. Jau nekalbu, kad ir galėtų kažką ir apkramtyti. Na viskas. Turas į pabaigą. Va, jūsų keliukas, ten daug žolės. Šiaip tai žiauriai daug šiukšlių. Kad nuojas čia patvinės buvo tiek visko užnešta, senų butelių, visko. Ir girdysi, kaip karvės viską trypia. Labai daug šiukšlių, butelių. Ypač butelių plastikinių. Va, net girdysi. Na, gerai. Chill. Gerai, įsimaudžiau. Karvės paliko mane. Jo. Pamokas iš Nemuno kelionės išmokau. Ten buvo kitokia biškiai situacija. Aš nuėjau miegoti. O baidarį uždengiau. Tiesiog supalapinsiu ten nakčiai, kad nuo lietaus. Ir karvės atėjo tiesiog iš lauko. Ir viską ten apkandžia, butelius apkandžia, viską iškniso. Ir gausi taip, kad tą naktį kaip tik lyjo. Ir jos nuėmė tą palapinsiaustę ten padraskę, nieko nesugadino. Ir kadangi palapinsiaustę nutraukė, tą naktį lyjo, baidarė prilyta. Žodžiu, reikėjo man valandos gal, kad ar pusantros, kad viską išsikrauti, išsivalyti baidarę. Tai jo, va, nuo to karto pasimokiau, kad jos gali ateiti ir naktį. Žodžiu, o dabar jau konkrečiai visą bandą, tai jau žinau, kuom čia kvepia. Nurmuzonas kalą. Ant viso garsų. Aš išsiaiškinau tokią techniką dabar pas save. Kai saulė pradeda liest geltoną spalvą vėliavos. Tuo pasuksim. Arba jau yra tiesiog viduriu. Geltonos spalvos, vadinasi, jau reikia stoti. Tai prieš pakilimą, prieš palėtimą geltonos spalvos vėliavos jau reikia pradėti ieškotis nakviniai vietos. Tai aš tą ir darau. Atplaukiu prie kranto. Keletą žvejų. Keletą polsevičių atrodo. Kažką bandysim ieškoti. Nu, ar simės dugninė jau. greičiau.
O ką, einam aprodysiu jums savo nakvynės vietą. Superinė vieta, superinė vieta. Nu, žvejybai tai tikrai superinė su kėdutė, o mano palapinė štai va čionais. Čia dar vienas sklypas. Apsistau dar vienam sklype ir ten yra šuo. Vieną kartą taip stipriau plojo, turbūt nepatiko, kad atplaukiau iš kažkur, bet dabar neįeina, nei lenda. Jisai kaip savo teritorijos, jisai ant grandinės yra, tai jam iki mano palapinės neišeina daeiti. Bet jisai loja į gatvės pusę, matomai, kad jaučia, kad tai yra jo teritorija. O kai aš atėjau per vandenį, jisai turbūt nelabai jaučia, kad aš jau esu teritorijoje. Tai į mane beveik dabar nebereaguoja. Tai kol dar truputį švieselės yra, susitvarkau sistemėlę ir bandysim mesti. Ten šunys, čia buvo ir vilkai. Nu va, užmesta. Pradžiai pamačiau, kad žiauri vaikštų žuvis, tai dar su spinigėliu pamėčiau mepsiuką, gumą, bet nieko. Visiškai. Tai žodžiu, kai serbai duoda dzikų, tai jie duoda dzikų. Prasme, taip nekukliai. Visa košė, bet jau čia ne kažką, turbūt jie labai gyvi. Baidarį šilta buvo. To, ką dar nusipirkau, o tokių karpiams porą sistemėlių dėl viso pikto. Ir skambaliukų. Tai po to, kai pamėčiau su mepsu, reikėjo tokį pliončą išpliončinti, nes buvau atkabinęs visą sistemėlę. Įsidėjau tiesiog į maišiuką, tai visą susipainiojo. Na, dar labiau su temu, jau net ir matosi žvaigždės. Permečiau meškerę kartą. Nežinau, tie dzikai jau mirė yra, smirda. Nu, durnai čia padarėjau žodžiu. Užgliūčino šios to karščių baidariai. Tai manau, reikėtų gal net nuimti tos dzikos, naujai perdėti kukurūzą šviežią ir būtų naudos daugiau, nes dabar jaučiu tas kvapas dziko gali sėti baidyti tą karpį. Na, o aš gaminuosi čianais. Planas pradžiai buvo pasidaryti tiesiog makaronų su sūriu. Dėjau makaronų, bet jų buvo nedaug. Supyliau blemba. Žodžiu, supyliau makaronus, žiūriu, neužteks man čia pavalgyti. Tai dar įsidėjau sribos. Čianais, kur man davė tas vakar
laivo savininkas, kapitonas. Sriubos supyliau, įdėjau sūrio, tai gausis mano pirmasis patiekalas su prieskoniais. Pusiau sriuba tokia, makaroninė, bus gerai. Viskas, palieku žvejybos spotą, pavalgiau vakarienę, jau reik man ilsėtis. Tai meškerę permečiau, palikau tik tais šviežią kurų, tiksliau ir perdėjau šviežią kurūzą. Žiūrėsim, ar čia kažkas užkips ar ne. Einu ilsėtis, o jums gero savaitgalio. Čiau.